Šiaulių miesto ligoninė. 1937 metais nenaudojamame sklype Aušros alėjos gale miesto savivaldybė svarstė įkurti pavyzdinį miesto parką, o šalia Aušros muziejaus rūpesčių planuotas įsteigti oro muziejų – Skanseną. Tačiau sklypas galiausiai buvo perduotas Raudonojo kryžiaus Šiaulių skyriui, naujai 300 lovų miesto ligoniniai statyti. Ligoninio statybai architektas Vytautas Landsbergis Žemkalnis parengė kelis projektų variantus. Pagal pasirinktą realizuoti projektą ligoninės pastatas buvo trijų korpusų – T raidės plano, solidžiai ramios, pasaulinės tendencijas atitinkančios architektūros. Naujausi ligoninių statybos reikalavimai išlaikyti ir pastato funkcinėme zonavime, sudarytos sąlygos rekreacijai, higienai. 1939 metais pradėta statyba nutraukė karas. Ligoninė buvo baigta 1944 metais pagal šiek tiek pakeistą projektą. Po karo ligoninės teritorija plėtėsi. Čia išaugo ištisas medicinos miestelis. Dailininko Bogdanavičiaus gyvenamasis namas. Medinį vieno aukšto gyvenamąjį namą su mansarda, išaiškinga šoninio įėjimo lodžą bei balkonų, taip pat stilingų, ažūriniais raižiniais puoštų interjerų, kaip teigiama, dailininkas Bogdanavičius suprojektavęs pats, yra užuominų, kad jam esą talkinęs architektas Karolis Reisona. Pastatas išaugo naujai suformuotoje Aušros alėjos gatvės atkarpoje, kuri tuo metu buvo nusidriekusi toli užmiestyje. Tad čia daugiausia buvo statomi mediniai gyvenamieji pastatai. Garsus 20 amžiaus šiaulietis dailininkas name gyveno 1936-1986 metais. Čia jis turėjo dirbtuves, priiminėjo užsakymus reklamos projektams, pas jį galima buvo užsisakyti paveikslus, piešinius, plakatus, grafikos darbus, gauti piešimo ir dailaus rašto pamokas. Objektas yra įtrauktas į kultūrų vertybių registrą bei pripažintas valstybės saugumu. Pradinė mokykla – Aušros muziejus. Šiaulių miesto inžinierius Bitė mūrinę pradžios mokyklą suprojektavo naujoje miesto dalyje ant išparceliuoto buvusio gubernijos dvaro žemės. Pastatas buvo projektuotas 10 komplektų mokyklai, tačiau 1933 metais antrame aukšte laikinai įkurdinos Aušros muziejų, mokykla veikė tik pirmajame aukšte. Pusrūsyje buvo įrengti 2 butai sargams. Muziejui patalpos mokykloje buvo skirtos laikinai, įstrigus pagal architekto Karolio Reisono projektą pradėtai muziejus ir bibliotekos rūmų statybai. Buvo planuojama ateityje muziejų iškelti, o mokyklos antrame aukšte įrengti dar 4 klases – salę, knygyną ir rankdarbių klasę. Palėpėje įrengti mokyklos muziejų. Tačiau atsitiko atvirkščiai. Šiandien visas pastatas priklauso Šiaulių Aušros muziejui. Pastato tūris simetriškas, centrinė simetrija pabrėžė rizalitas. Fasadų kompozicija aiški, vyrauja horizontalus langų ritmas. Pastato architektūroje aiškiai matoma mokyklos tipologija. Šiaulių apskrities savivaldybė. Šiaulių apskrities savivaldybės pastatui statyti pasirinktą vietą pačiame miesto pakraštyje, besiribojančiame su užmiesčio laukais, už Sukilėlių kalnelio, nedidelės gatvelės ir Kuršinkelio sankryžoje. Tai vienas iš išraiškingiausių Vlado Bitės projektuotų pastatų. Erdvių 2 aukštų kampinio plano rūmų centrinės dalies interjere išdėstyta erdvi laiptinė su vestibiuliais. Šoniniuose sparnuose – kabineto eilės. Pastato fasadai simetriški, jų dinamiško kompozicija kuria ritmiškas, horizontalus, nedidelių stačiakampių langų eilių ir išryškintas vertikalaus tarplangių skaidimas. Po antrojo pasaulinio karo buvo pristatytas 3 aukštas, išlaikant istorinės pastato dalies architektūrą. Nepriklausomybės paminklas Sukilėlių kalnelį. Nedidelėje užmiesčio kalvelėje buvo palaidoti čia nužudyti 1963 metų sukilimo dalyviai. Šlaite prie Vilniaus gatvės laidoti pirmajame pasauliniame kare žuvę vokiečių lakūnai, Rusijos armijos kariai, vokiečių kariai, žuvę antrajame pasauliniame kare. Sukilėlių kalneliu vadinama teritorija tarpukariu ėmėsi tvarkyti miesto savivaldybė.
1931 metais rudenį pagal Karolio Reisono projektą buvo pradėtas statyti tašyto granito paminklas žuvusiems už Lietuvos nepriklausomybę. Aukšta stela viršuje baigėsi skydu su Gedimino stulpais ir langeliu, kurio viduje įtaisyta elektros lemputė, amžinoji ugnis. Paminklo pamatuose įrengtos urnos su čia rastais sukilėlių palaikais. 1957 metais paminklas buvo rekonstruotas. Nuimtos metalinės lentos su užrašais tiems, kurie žuvo už Lietuvą ir tevinę būk laiminga amžinai. Užmūryti Gediminaičių stulpai, nuimtas kryžius ir sukilėlių pavardės. Priekinėje dalyje primontuota skulptoriaus Dimžlio trijų figūrų skulptūrinė grupė. 1863 metų sukilėliai. 1988 metais paminklui grąžinta jo pirminė autentiška išvaizda. Objektas yra įtrauktas į kultūros vertybių registrą bei pripažintas valstybės saugumu. Naujoji Šiaulių miesto turgavietė. Iki pat 20 amžiaus 4 dešimtmečio vidurio turgus tris kartus per savaitę vykdavo pačiame miesto centre, tuometinėje turgaus aikštėje prieš Švento Petro Pauliaus bažnyčią. Vieta naujai turgavietei pasirinkta Aušos alėjus ir Žemaitės gatvių sankryžoje. Kaip tik tuo metu Aušos alėja buvo tvarkoma. Gatvėje buvo greunamos lūšnos, o jų vietoje statomi nauji dviejų aukštų mūriniai ir mediniai namai, modernus administracinių įstaigų pastatai, gatvė išgrįsta akmenų grindiniu. 1937 metais buvo išlygintas ir išgrįstas turgavietei numatytas sklypas ir 1938 metais čia perkeltas turgus. Koncesijos pagrindais verslininkams buvo suteikiami plotai prekybiniams, kurie po nustatyto laiko turėjo pereiti savivaldybės žinion. Iki prasidedant karui turgavietė nebuvo pilnai užstatyta perimetru. Pagrindinis įėjimas į turgavietę buvo iš Aušros alėjos ir Jono Basanavičiaus gatvių kampo. Maironio ir Vaisių gatvės gyvenamieji namai. Naujos modernistinės architektūros tendencijos ketvirtą dešimtmetį atspindėjo ir individualių gyvenamųjų namų statyboje. Nemažai racionalizmo bruožų turinčių namų išliko Maironio ir Vaisių gatvių atkarpose, kurių užstatymas formavosi kartu su jų prieigose tuomet intensyviai besikeičiančių prestižinės Aušros alėjos gatvės vaizdu. Lietuvių tautininkų sąjungos namai. Net ir tarp modernaus šios Aušros alėjos dalies užstatymo tautininkų namų pastatas išsiskiria gyvu, asimetrišku tūrių žaismu. Išraiškingas akcentas, įstiklintos laiptinės kampas virš pagrindinio įėjimo, viršuje užsibaigintis aukšta laiptuota sienute. Pastate įsikūrė Šiaulių apskrities tautinių organizacijų būstinės. Dešiniosios pakraipos leidinio Mūsų kraštas redakcija veikia Lietuvių tautininko sąjungos vilties spaustuvė. Į tautininkų namus iš Vilniaus gatvės perkeltas valstybinis centralinis minijynas. Čia jis turėjo didelę gerai apšviestą skaityklo salę, atskirą patalpą katalogams ir rūbinė. Šiaulių apygardos teismo rūmai. Aušros alėjos atkarpa tarp Varpo ir Žemaitės gatvių tarpukarių formavosi kaip moderni naujųjų Šiaulių gatvė, kurioje be privačių pastatų koncentravosi ir didžioji dauguma naujųjų administracinių bei visuomeninių pastatų statybų. Nugriovus buvusi Šiaulių ekonomijos administracinį pastatą, čia buvo pastatyti ir erdvus, nuosaikios ir solidžios architektūros trijų aukštų kampinio plano apygardos teismo rūmai. Anometėje spaudoje vadinti didžiausių Šiaulių pastatų. Pastato fasadų kompozicija lakoniška, asimetriška. Vyrauja aiškus langų ritmas. Inžinieriaus Vlado Bitas gyvenamasis namas. 1930 metais Šiaulių miesto inžinieriumi atitinka šiandieninio miesto vyriausio architekto pareigas tapo Vladas Bitė. Šio jauno ir gabaus Kauno Vytauto didžiojo universiteto technikos fakulteto absolvento darbai 20 amžiaus 4 dešimtmetyje formavo naująjį Šiaulių urbanistinį veidą.
Jo darbams būdingi išaiškingi tūriai ir formos, simetrijos ir asimetrijos darna. Naują konstruktyvistinį požiūrį ir architektūrinę estetiką deklaruoja ir inžinieriaus karjeros pradžioje apie 1934 metus, jo suprojektuotas ir pastatytas dinamiškos tūrių ir linijų kompozicijos nuosavas dviejų aukštų ir būtų gyvenamasis namas. Šiaulių apygardos ligoninės kasos rūmai. Nuosekliai formuojant modernų Aušros alėjos urbanistinį vaizdą, buvo nugriautas nuo 20 amžiaus pradžios Aušros alėjos ir dvaro gatvių sankryžoje stovėjęs progreso bendrovės vienaukštis mūrinis pastatas. Ir jo vietoje 1937 metais pastatyti Vlado Bitės suprojektuoti Šiaulių apygardos ligoninių kasos rūmai. Pastate taip pat veikia Šiaulių sveikatos centras, globoja kūdikius, vaikus ir motinas, kultūros švietimo draugija ir jos knygynas, mokslo ir literatūros žurnalo kultūra redakcija. Pastatas santūresnės architektūros, labiau tradicinės istorizmo architektūrinės išaiškos, mažiau jaučiama modernizmo įtaka. Pašto rūmai. 1940 metais pavasarį naujose pašto rūmose įsikūrė apie 150 Šiaulių pašto, telefono ir telegrafų įstaigos darbuotojų. Erdvaus trijų aukštų kampinio L raidės plano pastato kūrėjai sulaukė kritikos dėl langų formos ir monotoniško jų išsidėstymo. Nepaisant to, pastatas organiškai komponuojasi prie esamo statymo estetikos. Fasade išryškintas granitinis masyvus cokolis ir įėjimo portalas. Išliko beveik nepakeista klientų aptarnavimo salės erdvė. Viduje jaučiasi modernistinės architektūros interjero erdvė ir struktūra. Funkcionaliai išspręstas salės viršutinis apšvietimas. Tarnybiniais metais atnaujinant interjerą, jo struktūra išsaugota. Mordelio nuomojamų būtų daugiabutis namas. Mordeliai buvo stambiausio Šiaulių odų fabrikanto Jokūbo Frenkelio pusbroliai. Hiršas Elijas Mordelis buvo Frenkelio fabriko ir akcinės bendrovės Batas generalinis direktorius. Apie 1838 metus Aušros alėjoje pradėjo statyti prabangų nuomojamųjų būtų namą. Keturių aukštų gyvenamasis namas buvo turbūt didžiausias ir moderniausias daugiabutis pastatas Šiauliuose. Namas kampinio plano, tačiau kompozicijoje dominuoja simetriškas Aušros alėjos fasadas. Pastatas dviejų laiptinių, jas dubliuoja dvi ūkinės laiptinės su įėjimais iš kiemo. Paradinėse laiptinėse įrengti liftai buvo pirmieji Šiauliuose. Butai 4-5 kambarių, dalinai išlikę interjerai. Pastato konstrukcijos kombinuotos, mūras ir gelžbetoninis karkasas. Pramonininko Poškaus nuomojamų būtų daugiabutis. Stambios avalinės dirbtuvės savininko nuomojamas daugiabutis pastatytas 20 amžiaus 4 dešimtmečio pabaigoje, po pirmo pasaulinio karo sugriovimų likusiame tušiame sklype. Pastatas kampinis, išaiškingais, užapalintais kampais korpusų susikirtime, gatvių sankryžoje bei gilintų laiptinių nišose Vilniaus gatvės fasade. Fasadų kompozicijoje dominuoja horizontaliai apvadai sujungtų siaurų langų juostos. Pirmojo aukšto lygyje prekybinę funkciją pabrėžė erdvės vitrinos. Čia veikia gubernijos alaus daryklos, kunigaikščių baras, firminė Batas avalynės krautuvė, įvairios kitos parduotuvės. Pastate įsikūrė ir paties Poškaus avalynės dirbtuvė. Vilniaus ir Tilžės gatvių sankryžos pastatai. Tai bene geriausiai išlikusios 19 amžiaus pabaigos 20 amžiaus pirmosios pusės Šiaulių senamiesčio atkarpos fragmentas. Po pirmojo pasaulinio karo pagrindinių Vilniaus ir Tilžės gatvių sankryžos pastatai buvo beveik arba visai nugriauti. Dabartinis užstatymas čia susiformavo 4-ame dešimtmetyje. Sankryžos pastatai parodo pagrindinius miesto užstatymo principus. 2-3 aukštai, užapalinti kampai, horizontalus langų dalinimo ritmas, pabrėžtos palangės ir saramos linijos, paryškinti įėjimai į pastatus
Didelės pirmo aukšto vitrinos. Konstrukcijose naudojamos monolitinio gelžbetonio kolonos. Vykdant fotografijos muziejus ir rekonstrukciją, buvo nustatyta, kad esamos pirmo aukšto kolonos gali atlaikyti net 5 aukštų pastatų apkrovas. Šiaulių dramos teatras. Šiaulių dramos teatro pastatas statytas 1938 metais. Teatro kolektyvas jame įsikūrė 1941 metais. Antrojo pasaulinio karo metais pastatas buvo sudegintas. Po karo rūmai buvo greitai atstatyti. 1945 metų kovo mėnesį čia vyko pirmoji pokario metų premjera. 1978 metais prie teatro pristatytas priestatas, skirtas gamybinėms patalpoms. Istoriniai interjerai neišliko, tačiau išliko pirminė pastato planinė struktūra – interjero erdvės. Vandentiekio bokštas. Pirmieji kanalizacijos ir vandentiekio įvedimo projektai Šiauliuose pradėti rengti 1922-1925 metais. Tačiau intensyvus vandentiekio ir kanalizacijos darbai pradėti ketvirtąjį dešimtmetį. 1938 metais, užbaigus kloti pagrindinės kanalizacijos linijas, pradedami vandentiekio darbai. Po metų pradėtas statyti vandentiekio bokštas, užbaigtas jau po karo, 1948 metais. Prekybos institutas, Šiaulių universitetas, 1939 metais pavasarį iš okupuotos Klaipėdos į Šiaulius, Šiaurės Lietuvos pramonės ir prekybos centro buvo atkeltas trimetis prekybos institutas. Tai buvo pirmoji aukštoji mokykla Šiauliuose, kuri vėliau išaugo į universitetą. Iš pradžių institutas įsikūrė tautininkų rūmų dalyje ir mokytojų seminarijoje. Vėliau patalpose naujajame pašto rūmų pastate. 1940 metais pagal inžinieriaus Manomaičio projektą institutui buvo pritaikytas Vytauto ir Vasario 16 gatvių kampe nebaigtas statyti tuometinio miesto inžinieriaus Stulginskio projektuotas 3 aukštų viešbutis. Pastatas yra kampinis, pagrindinis fasadas orientuotas į Vytauto gatvę. Fasade aiškiai išreikštas įėjimas, vertikalus fasado dalinimas. Simono Volperto privati klinika. Spėjama, kad 1930 metais pastatyta privačia Simono Volperto odos ir venerinių ligų klinika projektavo vokiečių architektas Erichas Mendelsonas, Potsdamo observatorijos ir kitų žymių projektų autorius. Pasakome, kad architektas ir pats yra lankęsis Volpertų namuose. Siekiant išlaikyti klinikos pacientų konfidencialumą, dėl delikataus jų sveikatos problemų pobūdžio, pastatas esą buvo projektuotas taip, kad klinikos lankytojai neturėtų galimybių vieni kitų susitikti. Moderni ne tik pastato architektūra, bet ir buvusios klinikos įranga. Teigiama, kad Volpertas pirmasis Lietuvoje įsigijo ir savo klinikoje pradėjo naudoti rentgeno aparatą. 1940 metais į Volperto namą sikraustė Raudonosios armijos, vėliau vokiečių komendantas, o sovietiniais laikais čia veikė slaptas vyriausybinis viešbutis. Objektas yra įtrauktas į kultūros vertybių registrą. Advokato Kazimiero Venclausko namas. 20 amžiaus 3-ame dešimtmetyje Šiaulių architektūroje dar vyravo retrospektyvizmas. Eklektikos ir moderno motyvai persipinė ir tuo metu miesto inžinieriaus pareigos ėjusio architekto Karalio Reisono projektuotame gyvenamajame name Vytauto gatvėje. 1926-1940 metais gyveno garsaus advokato Venclauskio šeima. Venclauskas buvo steigiamojo Seimo atstovas, išrinktas pirmuoju nepriklausomoje Lietuvoje Šiaulių burmistru, vėliau apskrities valdybos pirmininku. Kartu su žmona Ieškevičiūtė Venclauskienė išaugino 2 dukras ir virš 100 globotinių. Gausi šeima tilpo viename pastato aukšte ir rūsio patalpose. Kiti pastato aukštai buvo nuomojami,
Tarp nuomininkų buvo karališkasis Danijos konsulatas. 1991 metais Gražbylė ir Danutė Venslauskaitės prabangų tėvų namą padovanojo muziejui. Pastato planinė struktūra išlikusi be didelių pakitimų. Interjerai neišliko. Objektas yra įtrauktas į kultūrų vertybių registrą bei pripažintas valstybės saugumu.